Bendraudamas su jumis iš tikrųjų sulaukiu daug tokių pačių klausimų, kas liečia termo priedėlius ar naktinius priedėlius. Iš principo pagrindiniai klausimai, kokį žiedą pasirinkti, kaip prisišaudyti, įsicentruoti ekraną ir kiti smulkus niuansai, kurie iš tikrųjų yra daug kam aktualūs, bet nedaug kas apie juos iš tikrųjų iki galo ir supranta. Tad šiandien toksai daugiau techninis video, būtent papasakosiu, ką, su kuo ir kaip. Kadangi pats pasirinkau Pulsar FXG 50 termo priedėlį, tai kalbėsiu apie jį, nes viską pats pasidariau ir galiu pasidalinti patirtim, nuo ko reikėtų pradėti ir koks yra lengviausias kelias. Tai pradėkim nuo žiedo. Pulsar gamintojas siūlo dviejų tipų žiedus, tai yra greito nuėmimo, kaip yra pas mane, ir yra negreito nuėmimo, kurie užsisuka būtent ant sriegio. Mano nuomonė, manau, ant sriegio bus labiau stabilu, bet patogumo dėliai aš pasirinkau greito nuėmimo, nes viskas labai paprasta, greit atjungiai, uždėjai ir nereikia nieko ilgai sukt. Tai žiedai gali būti dviejų diametrų, tai yra 50 ir 56. Šitoj vietoj daug kas klaidinasi, sako, mano optikos išėjimas yra, pavyzdžiui, ne 56, kaip pačiuose parametruose, bet 61. Tai galiu jūs nuraminti, gamintojas žiedus daro iš principo didesnius ir gamintojo puslapį yra nurodyta, koks yra maksimalus optikos išorės diametras ir komplekte jūs rasite va tokius žiedus, kurie yra guminiai. Ir jie įsideda būtent į žiedo pačio vidų, kad geriausiai atitiktų jūsų optikos išorinį diametrą. Kaip matot pas mane, štai yra irgi įsidėtas. Komplekte būna tokie lipniukai, įdedi žiedo vidų, jisai prikimba prie kėbulo ir niekas čia nebesimaskatuoja. Tai žodžiu, žiedą renkatės pagal optikos parametrus, tai galas 50 arba 56 ir tie žiedai, negirdėjau, kad kam dar netiktų, tiesiog reikia atsirinkti būtent tą tarpinę ir atitinkamai susiveržti varžtelius. Kaip susireguliuoti patį žiedą ant optikos, kad nepertemt ir nebūtų per laisvą? Sakykime, kad jūs jau atsirinko tarpinę, užsidedat ant optikos ir jums iš principo yra va štai toks klibėjimas, laisvumas, tai viskas ok, bet jeigu už lenkus rankinėlę toliau yra laisvumo, jums reikia pasireguliuoti vieną varžtą. Tai štai čia yra du varžtai, vienas čia, o kitas štai čia. Čia yra viduj mažas varžtelis, komplekte rasit raktelį, jį reikia pradžiai atleisti, nes jisai fiksuoja pagrindinį varžtą. O šitas varžtas pagrindinis, jisai siaurina arba platina patį žiedo apėmimą, galim taip pasakyti. Ir jums reikia susisukti varžtelį tiek, kad, kaip ir minėjau, lengvai užsimautų, bet užlenkus rankinėlę viskas būtų stabilu ir gražu. Susireguliavus optikos žiedą, perinam prie ekrano centravimo. Jums reikia susicentruoti termovizoriaus ekraną su savo optikos kryžiumi. Bet nemaišykit dviejų dalykų, tai nėra prišaudimas, tai yra pačio ekrano įcentravimas, kad jūs žiūrėtumėt ne į ekrano kažkokį kraštą ar ten truputį nuo centro, bet tiesiog į patį viduriuką, gražiai būtų jums pilna optika vaizdo, tai tam Pulsar numatė optikos centravimo funkciją. Pats centravimas daromas labai paprastai, per meniu įsijungiat būtent ekrano centravimą ir su šių dviejų varžtų pagalba reguliuojat patį priedėlį, atsileidžiate varžtą ir jis pradeda taip truputį laisvai judėti. Jums reikia įsicentruoti taip, kad kryžius ir ekrano remeliai sueitų maždaug į tas pačias linijas ir užveržti šios varžtelius. Ekrano centravimas atliekamas labai paprastai. Jums reikia atleisti varžtus esančius ant žiedo, kad priedėlis lengvai pradėtų judėti. Tada jums reikia užeiti į meniu punktą Display Alignment, paspausti ir kaip matot atsiranda žalias kryžius remelis.
į kurį jum judinant priedėlį reikia suvesti savo optikos kryžių ir užveržti varžtelius. Nemaišykit, tai nėra optikos prišaudimas, tai yra ekrano įcentravimas, kad jūs savo optiniam taikiklyje matytumėt gražų pilną vaizdą. Atlikus šiuos veiksmus galima pereiti prie prišaudimo, tad keliaujam prie įdomiosios dalies, tuoj viską parodysiu ir paaiškinsiu. Nepagalvokit nieko, į medį šaudyti aš nesiruošiu, mano šautuvėlis jau prišaudytas, viskas daroma edukaciniais tikslais, tiesiog kad jums paaiškint, kaip paprastai, elementariai reikėtų viską pasidaryti. Taigi, turi taikinį 100 metrų ir jūsų optika yra prišaudyta, pataikot į centrą, viskas yra faina. Užsidedat priedėlį, ateinat prie taikinio ir užsiklyjuojat štai tokį šiltuką. Šitokių šiltukų galima rasti Lietuvos parduotuvėse, nes termo priedėliui reikalinga šiluma, kad matyti. Tai užsiklyjuojat į centrą. Štai. Ir šiek tiek reikės palaukti, kad jisai įšiltų, tada puikiai matysit per termo priedėlį. Prišaudimui aš rekomenduoju naudoti komplektacijoje esantį nuotolinį pultelį. Jį lengva pasijungti, per meniu užeisit į Bluetooth, įjungsit Bluetooth, čia įsijungsit, pasitvirtinsit, žodžiu ir prisijungs. Tai su pulteliu bus paprasčiau, nes jūs neklibinsit pačio šautuvo, tai veiksmai yra sekantis, užsidėjot šiltuką, prisitaikėt, sušovėt ir einam žiūrėti, kur pataikėt. Taigi ateinat prie taikinio, taikėtės čia, bet, sakykime, jūsų kulka atskrido štai čia. Per termo priedėlį jūs kulkos atskridimo vietos nematysit, nes tai tiesiog skylė, o termo priedėlis reaguoja į šilumą. Tai rekomenduoju ateiti ir tiksliai pasižiūrėti, kur pataikėt. Tada yra keli būdai. Jūs galit tiesiog paimti ir susiskaičiuoti, kiek centimetrų yra į dešinę, kiek centimetrų yra žemyn arba aukštyn ir ant pačio priedėlio nusireguliuoti, bet man paprasčiau buvo tiesiog taikiausi štai čia, kulka mano atskrido štai čia, tada šitą vietą užsiklyjuoju dar vieną šiltuką. Ir keliauju reguliuoti pačio priedėlio. Taigi, iššovėt antrą kartą, užsiklyjavot dar vieną šiltuką ir dabar perinam prie pačio prišaudimo. Taigi, atlikot šūvį į centrą, į pirmą šiltuką ir kulka atskrido į tą vietą, kur užklyjavom kitą šiltą burbuliuką. Tada, ką jūs darot, susivedat optikėlę, kur šovėt, kur taikėtės į patį centrą, einat į meniu General Settings, Display Position Calibration. Žinot, čia pasirenkat profilį, pas mane ant tą profilio yra mano šautuvėlis prišaudytas, tai aš pasirinksiu profilį B. Ir tada spaudžiat štai čia ir matot, yra vienas šiltas taškas ir kitas. Tiesiog galit užsišaldyti ekraną, kaip matot, kairiai yra apačioj tokia snaigutė, ją paspaudus, užstingsta ekranas. Tai vadinasi, jūsų šautuvo drebėjimas nebeturi įtakos. Ir tada pasiemat patį reguliavimą. Tai yra X, Y ašis, kairė dešinė, ir tiesiog sukdami ratuką, būtent suvedat savo optikos kryžių į pataikymo vietą. Ir išsaugot. Štai ir viskas. Jūsų termo priedėlis prišaudytas ir nesvarbu, ar jūs jį nuimsit, paskui uždėsit truputį kreivai, aukščiau, žemiau, bent jau su Krypton FXG 50 modeliu, šūvio taško tai nekeičia. Nežinau kaip kitų gamintojų, bet Pulsar galbūt dėl to ir pasižymi savo kokybę, kad viskas veikia taip, kaip turi veikti. Tai visiems gražių akimirkų medžioklėse, kaip visada, ačiū, kad žiūrėjot ir iki pasimatymo kitą kartą.